Sveiki sugrįžę čia į mūsų eterį. Aš nusprendžiau atsistatyti, nes aš nesugebu šitos auditorijos priversti paaiškinti, kas darosi su kainom. Bet vieną dalyką aš iš karto atiduodu vadžias laidos tau, tačiau pirmą noriu paklausti, kaip Ramūnas Karbauskis šiandien jaučiasi? Norėtumėt būti jo vietoj, kad jūsų žmonos net žinutės būtų viešai žinomos? Ne, nenorėčiau aš tokioj vietoj atsidurti ir savaime, aišku, man iš viso ėjimas į politiką buvo labai rimtas apsisprendimas ir aš suprantu, kad ne tik, sakykime, mano artimiausia aplinka komanda ministerijoje, bet ir šeima kada nors gali tapti taikiniu ir pažiūrėkit, jau tokio praaiškų buvo, kai buvo ieškoma mano giminysčių ir aš manau, kad žmonės labai sistemingai dirba. Bet, kaip sako, žinot, jeigu visko bijosi, tai... Jūs dar Moljero necituoja, tikriausiai savo mintys. Ne, necituoja. Aš tiesiog ramiai stengiuosi ramiai viską žiūrėti ir dirbti savo darbą. O jūs, ponia Agne? Na, aš iš tikrųjų labai... Užjaučiat Karbauskį dabar? Ne, manau, tai, kas įvyko su žinutėmis fotografuojamomis, tai jau peraugo bet kokias padorumo ribas, kur tiesiog yra aiškiai veržiamas į šeimos ir privačių asmenų gyvenimą, nes iš tikrųjų ponia Karbauskinė yra privatus asmo, jinai nėra viešas asmo. Bet manau, kad politikoje tiesiog turi suvokti, kad taip, mano pačios disertacija, kaip suprantu, buvo perskaityta visa ir buvo surasta, kad viena citata netitinka yra peršokę puslapiai. Tai aš, aišku, džiaugiuosi kaip mokslininkas, kad tik viena citata, nes tokios apimties darbe gali būti ir daugiau. Bet taip supranti, kad tiesiog esi stebimas, yra skaitomi tavo tekstai, yra, manau, peržiūrėtos visos laidos, kuriuose aš dalyvavau nuo studentavimo laikų ir iškarpytos citatos. Taip, tokia yra realybė, bet manau, kad tokia realybė, kai bandoma kabintis prie disertacijos tekstų arba bandoma skaityti artimųjų žinutes ir iš jų bandyti padaryti kažką, rodo, kad greičiausiai apie tuos žmonės kažko rimtesnio yra sunku surasti. Rūta, tai klausimas, kas gi valdo tada Lietuvą? Kas? Nu, vat kas valdo? Jeigu tie, Seimo nariam, Seimo nariai bijo, tai klausinė, nežinia, tiesiog realybė, toks sekimas. Tai ką tada gali paprastas žmogus? Mėla ponė, aš manau, kad yra priemonė įbauginti darbę. Įbauginti yra ten priemonė. Žiūrėkit, visi atėję valstiečiai žalieji, jeigu mes galime jūsų partijos pirmininką taip elgtis ir kontroliuoti, tai jums visiems, kurie tenai nesate šventieji ir ne vakar gimė, ir dar turite giminės ir antras ten pusės, tai su jumis bus ir tas. Mes praktiškai jau su Remigiu daug ką praėję, bet visą laiką esam pasiruošę. Dar aš kaip sakė, neįspėję pas notarą, o koks toks parašas užtirpti, jau reikia pulti registruoti. Bet ar jūs girdit, kas valdo Roma, jums ponia Grasilda, jums Remigiu, jums abiem ne. Jums nėra dežavų. Nu, žinot, kaip man tiesiog klausimas... Nu, ar mes nekalbėjom prieš... Koks ministras pirmininkas neateina, vis tie patys patarėjai. Ar nekalbėjom? Ar Butkevičius, ar Skvernelis, tie patys patarėjai sėdi. Tai tą patį kalbėjom. Iš esmės nepasikeitė ir yra tipiška, kad labai greitai nesikeičia. Yra, sociologai turi tokį terminą, tai yra priklausimė nuo kelio ar nuo tako. Tai yra... turi visuomenę inerciją ir žodžiu, jeigu jį įvažiavo į blogas vėžės, išvažiuoti nėra lengva. Tarkim. Ar galim išleisti komandą? Pasvajokit. Vienas svajonė. Vat gerbiamam Romui, jums, kaip didžiausią patirtį turinčiam, jūs gaunate absoliučiai visus svertus. Niekas neieško skeletų, nefotografuoja žinučių, niekas nepapirkinėja. Jūs turit absoliučiai nuo A iki Z visus svertus. Per kiek dienų jūs padarytumėt taip, kad pajamos padidėja, kainos sumažėja. Bet taip nebūtų, ar ne? Sekundėlė. Aš sakau, pasaka. Jūs visi svertai. Niekas neprieštarauja, niekas nefotografuoja, niekas neseka, niekas nepapirkinėja.
jums pasako, jūs padarykit, per kiek? Nėra valdoma visuomenė vieno žmogaus ir niekada nepadaryčiau vienas. Reikia, kad būtų elitas vaidinamas, kad jis būtų atsakingas. Tai gerai, aš atsakau, jūs turit viską, jie jūsų klauso. Jūs pasakote Žemaitaičiui, tu rytoj nueini, parašai ir išleidi įstatymą, kuris kriauklytės aplipusios nuima. Jis parašo, tas įstatymas veikia. Kiek jums reikėtų laiko? Aš ne, čia būtų Šiaurės Korėjos lyderis. Nežinau. O kad daugiau nieko nebelieka. Aš kartoju, kad visuomenės raida negali priklausyti ir nepriklauso nuo vieno žmogaus. Man atrodo, nepadarys nei profesorius šito, ką jūs kalbat. Į kol nebus personalinės atsakomybės mūsų valstybėje. O personalinės atsakomybės pas mus nėra. Ir niekas negali įvesti ir nenori šito įstatymo, ir kad jis veiktų. Niekas. Žinokit, aš taip pana Grasilda biškį parašiausiu, bet šiaip tai reikėtų mum patiem įvesti personalinę atsakomybę žmonėm, kurie balsuoja arba įsirenka valdžią. Ir jūs keikia tą pačią valdžią, kurią jūs įsirinkat. Ir va, ką ponė sako, kas valdo valstybei? Nu, tas pats socialinis modelis. Jūs pažiūrėkit, ką jūs su to socialiniu modeliu. Jūs dabar jau šokite. Tai aš irgi jums kontrargumentas, nes tie patys patarėjai dabar tapo. Tai aš supratau, ką jūs norėjote pasakyti. Aš supratau iš jūsų pusės žodžių. Seimo nariai visą laiką nuves į šoną, prie kosminių laivų ir visą kitą. Mes kalbam apie paprastą dalyką. Jūs turite įrankius, jūs privalote. Jūs esate vienas jūs iš mūsų įrankių. Jūs padarėte taip, kad žmonės uždirbtų mažai, o mokėtų brangiai. Čia jūsų įstatymai priminėjami visą tą laiką padarė taip, kad žmonės Lietuvą uždirba mažai. Sekundėlį. Arba įstatymai. Jūsų šiaip tai įstatymai, žiūrėkit, Rūta, įstatymai yra, o kaip jie kiek laiko valdžioj, ką jūs dabar man, jūs labai ramiai apsimetat opoziciją, jūs sėdėt valdžioj. Aš nesu, nei apsimetu, nei aš noriu kažko apsimetinėti, aš noriu pasakyti, kad, jūs padarėte, kad įstatymų vykdymas, teisėtvarka, teisinė ten valdžia, ten pirmiausia turi aiškiai atskirti, kur yra korupcija, 30 procentų šešėlio yra mokesčio administravimas. Nuo savęs, visą laiką nuo savęs. Ne, aš ne nuo savęs, tai mėla Rūta. Išleisti skambutį, labą vakarą, mes jūsų klausome. Prašom jungtis į mūsų pokalbį. Labą vakarą. Labą vakarą. Ponia Janutinė, jūsų ištarti auksiniai žodžiai buvo tikrai padarė, kad uždirbtų mažai, o mokėtų brangiai. Buvo toks padaiga ministras. Taip. Užpirko remontadiną po 6 litus tada. Ir didelį kiekį, kad užpirko jisai, žinau, buvo baisus triukšmas, kad šitokius pinigus vaisus užpirko niekam jie netikė. Po to atleido ministrą, pabrangino vaistus po 20 virš ten litų ir jau tada pasidarė auksiniai vaistai. O dabar jie kainuoja ir dabar jie yra naudojami gripo atveju. 8 eurai, va dabar kaip sirgau gripu, pirkau. Kaip iš vis, ar turi sąžinę ir darbą ministro, šitaip sako, kad nepriklauso nuo ministro. Viskas priklauso nuo jūsų. Nes jūs savo iki šiandien norit ko daugiau prisigrūžti iš tų vargšų visų žmonių. Ne, žinot, ponia, nereikia ir anių taip labai stipriai. Tu negink, tegul ministras paaiškina. Iš tikrųjų, galimybė pirkti tuos vaistus valstybėje pigiau yra irgi sena idėja. Taip, aš vieną klausimą staudinu, žinai, ar padaigos žmona nėra susijusi vėlgi su farmacinė bendrovė kažkokia tai. Yra, jo. Aš sakau, kad aš kada rūpinausi tais vaistais, aš skambinau padaigai, prašiau. Jisai davė savo žmonos ten buvusios telefoną. Gerai, tai kiekvieną mes aplipdysim istoriją savo privačiom istorijom, bet faktas yra, tai yra, kad pirkdavo rodiklis, kad tai valstybė kriauklytės. Pirkdavo kriauklytės, taip. Bet tai, nu, šiuo atveju naudinga kriauklytė, nors kažkam tai buvo naudos. Tai žiūrėkit, aš jums priminsiu tas istorijas, kai buvo bandoma tai daryti. Ar ne tų pačių farmacininkų įtakotas kai kurių pacientų organizacijos griūdavo prie sveikatos apsaugos ministerijos su grasinimais, kad mirs ir panašiai. Ir viskas būdavo užgesinama. Tai vėlgi, ką aš noriu pasakyti, ministras gali priimti sprendimus, ar supras visuomenė tos sprendimus, ar nesileis manipuliuojama,
čia ir reikia ir viešumo, ir aiškinimo, ir aš stengiuosi tą daryti. Ir žiūrėkit, kai aš pabandau pasakyti, ką nors iš karto kyla banga ir baisus nepastenkinimas, kad šitie yra ne vaistai yra geri ar negeri ar panašiai. Visą šitą reikia išaiškinti žmonėm, tai yra sudėtingi dalykai, kitą kartą net ir medikams suprasti yra sudėtingi. Tai darysim, aš sakau, aš neturiu kažkokių baimių iš ankstinių nusistatymų, tiek kiek man bus lemta padaryti, aš pasitengsiu viską padaryti sąžiningai. Žiūrėkit, ponia Širinskienė, jau padaryta daug, jūs sugebėjot per tą trumpą laiką valdžioj, daug kompromisų su tuo, ką jūs atėjo daryti ir ką jūs po to darot. Jūs nusileidžiat labai smarkiai. Kai jūs spustelis, ypač Seime. Tai iš tikrųjų aš nemanau, kad vaistų kainos yra kompromiso reikalas. Tai yra reguliavimo reikalas, kur manau, kad nėra kur eiti į kompromisus. Ten, kur mes ieškojame kompromisų, tai buvo na, tie minkštieji reguliavimo dalykai, ar tai pagalbinis apvaisinimas, kur mes puikiai supratome, kad nepriimsim griežto įstatymo, jeigu mes neįsime į kompromisą. Bet ar jūs susidūrėt iš karto su lobistų veikla, ne? Su taip. Žmonių suinteresuotų veikla. Ne? Ir jūs iš karto išsukinėjo, surado ir jūsų disertaciją ir visą kitą. Na, iš tikrųjų, disertacija, aš manau, jos suradimas buvo susijęs su farmacijos kai kuriais klausimais, ne su pagalbinio apvaisinimu, nes taip sutapo trečiadienio ryte mes turėjome posėdį dėl kompensuojamųjų vaistų, taip buvo žinoma, kad bus ankstesnės kadencijos Seimo sprendimas peržiūrimas ir taip tą rytą pasirodė ta istorija apie disertaciją, kuri buvo. Jūs norite rodyti, kad komitete pas jūs visi yra vieningai už. Komitete mes labai vieningai už prabalsavome dėl tų vaistinių preparatų ir juos labai skaidriai sugražino. Gerai, vaistus dabar vaistai išlindo. Jie buvo visą laiką labai aktualūs, bet išlindo kažkodėl vat, tas pikas atėjus Verygai prasidėjo, kad keis galbūt vėl nauja viltis, naujas. Nauji mesijai gal sumažins, bet mes kalbėkime apie tai, apie tą duoną kasdieninę, apie kurią kalbam 15 metų. Jūs praėjusius 4 metus buvot nieko nepadarė. Prieš tai nieko nepadarė. Dar prieš tai 8 metus nieko nepadaryta. Tai 16 metų ir nieko. Ir tie pelnai pučiasi, kaip paskaitai, pavadinkit mane dievaži Šarikovu, bet jie pučiasi. Ir kai mes skaitome tas 50-ukus su milijardai, su 100 milijonų, viskas tvarkoje. Jeigu tu juos uždirbai tikrai kaip nors socialiai atsakingų darbų, kur davėjai uždirbti ir kitam. Aš manau, Arnai, kad bet tai aš matau, kai ištraukiamos pinigų sumos, kai registruojamos įmonės tos pačios Maximos Olandijoje, juk Numavičius čia nebegyvena, pusė iš jų čia nebegyvena. Čia vienas pradėjo su jais aiškintis, pyktis, jį pradeda daryti durnium. Štai kur yra esmė. Tai socialinės o jūs, ir, o jūs visi bijo. Žinau, ką, aš nesakyčiau, žiūrėk, nu, aš pažiūrėjau, mandėm priimti tą patį. O čia versle socialinės atsakomybės ten trūksta. Todėl, kad nesidalina pridėtinė sukurta ten vertė, kurie sukuria ten darbuotojai. Kas šiandien su pačia. Tie patys, o ką jūs kurie padarėt asmeniškai, ponė Skardžiau, kad taip nebūtų? Aš manau, Artūrai. Mes, kad būtų, sakykime, ramiau vyriausybė, mes. Buvusi vyriausybė, kada mes buvome valdžioje. Ta prasme, minimalų atlygį kėlė, jau priverstinai žmonės ten turėjo ten didinti tą minimalų atlygį. Tris kartus. Ir šitą... Kiek padidėjo? Ne, padidėjo daug, nepakeisim pajamų dydį. Ne, gerai, turkoje, ne, čia mes... Nesi... Tai sakote, ne... kaip priversti ten verslą, bet tai yra, tiesiog, vat, pasakytų ekonomistas, kad štai to, ties svertai ne visą taip. Laiką duoda tą rezultatą. Tačiau nieko kito štai, nebeliko, kaip galėjo... Aš paprastą dalyką. Ar jūs skaičiavote Laisvosios rinkos institutas, kiek procentiškai padidėjo, na, kaip ekonomistas jaunas, kiek procentiškai padidėjo alga ir procentiškai padidėjo kainos? Procentiškai, procentaliai pastaraisiais metais algos didėjo netoli 8%, kainos padidėjo 2,5%. Kiek? 2,5%. Čia bendrai? Čia bendrai, taip. Čia bendrai? Čia bendrai skaitai. Jūs tikit tuo? Jūs, aš sakau, aš... Bendrai, ar, čia mes, jeigu... Jie nėra teisai. Čia gyva pavyzdė. Jūs ten samprotavimai savo taip... Krupavičiai, kiek per 10 metų pakilo jūsų atlyginimas? Papasakokit žmonėms. Nu, žinot, kaip mano atlyginimas priklauso nuo mano narių, kiek mes surenkam mokesčių. Mano atlyginimas nėra rodiklis. Palaukit, kilo jūsų atlyginimas? Bet suprantat, 10 metų nieko nedidėjo. Mes dar kaip tik sumažinom ir
krizės metu sumažinom, nes daug visokių problemų buvo. Papasakokit apie savo pietus. Apie pietus, tai vat aš jums pasakysiu taip. Mes valgydavom studentų valgykloj, pakilus geležinkeliečius, buvo 3 litai. 3-4 litai, tai jau kada? Labai riebiai. Nu, kaip prieš litų, prieš eurų įvedimą. Taip. Taip, o dabar mes valgom už 4 eurus. Tai dabar suprantate, tai aš kalbu apie studentą, o kaip studentų pajamos, kaip tėvai išleidžia savo vaikus, kiek turi duoti pietum. Tai čia yra valgykla studentų. O jeigu tu nueisi į čili pizzą, tai aš atsiprašau, tai jau ten 20 eurų kainuoja 20 litų pietus. Mes niekada gyvenime nevalgėm pietų už 20 litų. O dabar kirpimas plaukų. Vyro kirpimas buvo 8 litai, o dabar vyro kirpimas jau yra 5 eurai pats mažiausias, o jau reikia 8 eurų. Aš jau nekalbu baldus. Atvežti baldus iš baldų įmonės, kiek paprašys? Taip. Paprašys 20 eurų už atvežimą, 20 eurų už važnešimą, 20 eurų už surinkimą. 60 eurų. Čia geriausia atveju. 200 litų. O darbuotojas kiek gauna? Darbuotojas gauna kapeikas. Tai, Povilai, jūs va dabar paaiškinkit šitą dalyką. Nu, jūs galite, nu... Pasikeitė litas, kur buvo litas, dabar euras, o skaičiukas yra arba tas, arba jau yra tendencija aukti. Aš noriu, žiūrėkit, aš biškiai... Na, tegul Povilas pasako. Jis ekonomistas, jisai žiūri iš šalies. Turime tokią tą situaciją, kai taip, statistika rodo vieną, o realiai žmonės mato ką kitą, visiškai kitokią situaciją. Tai ką šiek viena iš teorijų, aš nesakau, kad taip tikrai 100% yra, viena iš teorijų yra tokia, kad auga tokių gan stipriai pastebimų ir palyginamų produktų, paslaugų kainos. Kaip pavyzdžiui, vėlgi, jeigu žiūrime statistiką, tai per 2016 metus per 10% paaugo būsto nuoma. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš, kaip nežinau, Lietuvos gyventojas, man gan lengva prisiminti, kiek aš mokėjau už būsto nuomą prieš metus, prieš 2 metus. Nes tai yra kas mėnesinės išlaidos, aš tą sumą išleidžiu kas mėnesį ir man lengva prisiminti. Ir kai aš matau, kad ta kaina kyla, man galbūt kaip vartotojui atrodo, kad visos kainos kyla. Ir ypač, kai tokios vat, sumos, kaip būsto nuoma, sudaro gan didelę krepšelio dalį, kai kurių Lietuvos gyventojų galbūt daugelio. Tai na, tas atotrūkis tarp statistinės infliacijos ir tos gyventojų suvokiamos infliacijos jis yra gan nemažas. Tai čia galbūt vienas iš tokių kaip galimų paaiškinimų. Sekundėlė, štai mes sėdėm jau čia valandą 37 minutės. Ką mes konstatavom prieš 5 metus rūtą, prieš 4 metus kainos kyla, ajajai, buvo litas, bus euras, dabar taip yra. Ajajai, o bankai kaip nemokėjo? Nemokėjo, jo, ir, bet aš negirdėjau per 1,5 valandos, nei iš vieno iš jūsų, kaip tai bus padaryta ir kada. Žiūrėk, ar ne, aš vat ką noriu... Nes man... Dabar jau nebepezėkite, dabar susikaupkite, dabar žiūrovas pašnekės, ir tada kaip ir kada. Taip, bet kaip ir kada, o ne ten visą tą, kodėl nereikia. Šis yra padaryti. Labas vakaras, sakau žiūrovui dar vienam, labas vakaras. Prašom. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom dėsti savo nuomonę. Labas vakaras, studija. Labas vakaras. Kiek trūksta jums pinigėlių vaistams, kad būtų kompensuojami vaistai? Kiek trūksta pinigėlių? Labas vakaras, girdim mane? Alo. Girdim. Kiek trūksta pinigėlių, kad būtų kompensuojami vaistai? Mes jums galime įkurti ir padėti medicinos vaistų banką. Jeigu kiek jums reikia, kiek kainuoja termometras mūsų šalyje? Vienas euras. Darom vaistų nemokamą banką, tai duokim žmonėms. Padarykit nuo 60 metų nemokamus vaistus. Gerbiamas ministras, ant jūsų jau varo šitas patarėjas, ant jūsų bačką varo, kad jis labai blogėtis paliko pirmieji jūsų žingsniai, jis labai blogai elgėtis, kad jūs nuskriaudėt visus, kad jūs neduodate vaistų, žiūrėkit šitas skardžius sėdi, ką jis davoja. Prašiausiai, visa sistema yra trūkdama, bankas yra užsmaugęs viską, bankas valdo. Jūs paimkit, išdėkit visus Seimo narius, kad jie turi susijungti tiesioginį ryšį su formatu.
Ačiū Jums Jūsų nuomonę, ačiū labai. Tai dabar atsakykit, žiūrėkit, Jūs dabar nieko nesprendžiat. Ne, žiūrėkit, Jūs sakot, ką mes nedarėm. Rūta, leiskit. Nereikia. Ne. Gerai, Mikiau, kalba buvo ne apie tai, ką darėt, ko nedarėt. Ką darysit. Kada ir kaip. Gal pradedam taip, žiūrėkit. Jūs sakėte... Nuokite Agnijai pasakyti, jinai netarė, kalbant atsakylus. Manau, kad reikėtų kalbėti apie trumpojo laikotarpio ir ilgojo laikotarpio priemonės. Taip. Tai to trumpojo laikotarpio priemonės, kurias mes turime, tai kitą savaitę bus registruotas. Ir manau, kad kovo balandžio mėnesį bus priimtas privalomas sveikatos draudimo taryba reguliuojantis įstatymas. Taip mes išeliminuosime žmonės, kurie PSD taryboje sėdi dešimtmečius, kai kuriems iš jų yra pradėti iki teisminiai tyrimai dėl neteisėto praturtėjimo. Taip tų žmonių turėtų nelikti. Taryba, kuri teikia rekomendacijas ministrui dėl kompensuojamųjų vaistų, turi veikti skaidriai be ryšių su farmacijos pramonė. Aš manau, mes tą tikrai sugebėsime užtikrinti. Surasime. Kitas dalykas, ką vėlgi galima ir, manau, ministras darys, tai yra kompensuojamųjų vaistų kainyno skaidrinimas ir kartu įgalinimas priimti naujus vaistus, ne taip, kaip buvo kainynas suformuojamas kartą metuose, 4 kartus per metus. O dėl tų pašalinių UABų prie vaistinių? Pašaliniai UABai pasakys konkurencijos taryba, ar jį ką mato, ar nemato. Jie niekada nieko nepriklausomai nuo to, ar jie pasakys, ar ne, mes turėsime farmacijos įstatymo pataisas, kurios padės atpažinti draudžiamus susitarimus ir aiškiai juos reikia laukti Kesarausko paaiškinimą. Ta, jeigu jūs matot, priimkite įstatymą be jo. Valstybė, ir mes sulauksime to paaiškinimą. Mes nesavivaldžiaujame, mes... Taigi, sveiki susirinkę čia paskutiniam raudai. Ir aš turiu pirmą ir svarbiausią klausimą jums, ministre. O jūs, Skverneliu, tikit, kad jisai jums leis šitą padaryti? Tai maža jūsų norų. Jūs nesat savarankiškas, vienas. Jūs turėsite... turėti paramos. Tai žinoma. Nes mes apšnekėjom Skvernelį, pasakykim žiūrom, apšnekėjom Skvernelį, sakėm, išėjęs pas konservatorius, priskyrė konservatorių ministrui ir taip toliau, kad jisai yra blogas, svetimas ir išduos. Ane? Buvo tai pasakyta čia per pertrauką. Taip? Tai, o kaip jūs galit pasakyti, kad jūs tikit, kad jūs turit užnugarį, kad tas žmogus jūs rems? Aš manau, kad žmonės gali galvot, na, jie laisvi yra galvot, turėt nuomonę. Aš tikiu, aš nebūčiau vyriausybė, jeigu aš netikėčiau. Ir mažo to, na, neužtenka ir premjero, kuris, kaip sakot, leis, taip, neleis. Tai neturėjau progos abejot nei premjero norais, nei parama. Dar daugiau yra įstatymo pakeitimai, kurie yra reikalingi. Tai premjeras vienas jų nepriima, tai reikės Seimo. Ir frakcijos palaikymą, ir kol kas, na, vėlgi jisai yra. Ir aš sakau, aš neturiu pagrindo abejonėm kol kas ir iš tų sprendimų, kurie iki šiol buvo priimti. Na, aš neturiu dėl ko abejot. Žinoma, ne vienas čia mes negalim nuspėti ateities į priekį ir tegul to užsiminėja, kas būrė iš kažko ir tarinėja. O kas belieka daryti? Na, žinoma, kad smagiau būtų gyvent, burt ir melstis galima. Dabar populiarios laidos TV yra, žinokit. Pone Lazutka, aš jūsų noriu paklausti. Jūs bene labai retai išeinate iš universiteto ir nueinate kam nors patarinėti. Kukuraičiai jūs nuėjot ir pradėjot patarinėti. Jūs manot, kad jisai galės padaryti tai, ką jisai nuėjo ten? Bet aš tikiu, kad nori, o ministras Kukuraitis mūsų studentas, tai aš galvoju, kiek nepadirbam tuo metu, reikia dabar dirbti. Žinokit, keista, kai ministras... Ne, aš rimtai kalbant, iš tikrųjų... Mūsų pletkus, kur mes pletkinam, iš tikrųjų, per kiekvieną pertrauką, baisių dalykų prisakom. Tai kur link jūs? Jūs manot, kad įmanoma čia? Ar tai reiškia, kad jūs nuėjęs ten, galvojat, kad įmanoma? Pavyzdžiui, tai moteriai, kuri gauna 168 eurus ir nei vienas centas nebuvo pridėtas, kad jinai vis dėlto turės nors metus, dviejus, trejus savo gyvenimo padoresnį? Aš, na, tikiu, kad yra geras noras, yra pažadai ir kodėl jis netikėti, reikia pabandyti, nes ką
kitką daryti. Iš tikrųjų, žmonės išreiškė savo tikslus ir aš tikiu, kad jie yra nuoširdus, bet žinoma, kad priklauso labai nuo daugelio žmonių. Ypatingai tos ministerijos kaip sveikatos apsaugos, socialinės apsaugos, švietimo, jos priklauso nuo lėšų, tai yra išlaidų ministerijos, nieko nepadarysi, bet reikia pajamų, reikia tvarkyti, aš vėl kartoju, reikia tvarkyti verslą, jo apskaitą, reikia apmokestinimą sutvarkyti, kad valstybė surinktų pakankamai lėšų. Jeigu mes kalbam apie sveikatos apsaugą ir čia ginčiame dėl kompensuojamų vaistų, tai reikia žinoti, kad mes bent 50% skiriam sveikatos apsaugai mažiau negu kad kitos šalis. Pensijų mes skiriam dvigubai mažiau negu kad kitos Europos šalis, tai yra vidutiniškai. Ir tada mes negalim tikėtis, kad pensijos bus virš tų 240, dėl kurių mane užpuolė, arba kad vaistai, kaip čia vienas pensininkas skambino ir nori, kad jie būtų visi nemokami. Iš tikrųjų, tą galima padaryti, bet tam reikia daug daugiau pinigų. Tai reiškia, kad reikia tvarkyti verslus, reikia tvarkyti apskaitą, rinkti mokesčius. Ir tą linkime, aš tikiuosi, kad šita vyriausybė... Ir atidavėt energetikos ministeriją svetimiems, išvokti, kiek dar liko išvokti, šast atidavėt susisiekimo ministeriją ypatingam machinacijų specialistui. Paskutinis reiškia projektas 3 milijardai tuoj bus aplipintas teisininkų kontorai, kurios turės viską įvertinti iš naujo, nustatyti, atskirti, padaryti dar keli šimtai milijonų. Atsiras dar vienas idiotas Skardžius, kuris dar vieną komisiją sukurs, dar 600 milijonų atras ir vėl viską pamirš. Prieš 25 metus ir aš tikėjau. Dalinsis, jie nusiteikia uždirbti, turėti pelnas, aš suprantama. Bet jeigu žmonės pasidarė jau pinigų vergais, iš jų nieko negalima tikėtis gero, nes jie praranda ir sąžinį. Jūs, ponė Grasilda, iš jų tikitės. Iš jūsų pasiima tiesiog. Aš, Rūta, noriu pasakyti, kad Europos profsąjungų konfederacija organizuoja akciją, kad Europa nori didesnių algų. Ir jeigu Europa nori didesnių algų, tai jau ką kalbėti Lietuvoj? Aš manau, kad viskas prasideda nuo tada. Kai sudaužėm langus tada, tai tada Kubilius pasodino, nupirko patranką, bet gerai. Bet atsisėdo ir pradėjo kalbėti, kad krizės metu, kam sumažinsim, kam dadėsim, kokia bus politika. O taip niekas nesiskaito. Dabartinė valdžia, žiūriu taip, patarėjai tie patys, Laisvosios rinkos institutas, neižinia, koks kodeksas bus priimtas, nes derybos visiškai nevyksta dėl esminių dalykų. Tai reiškia, mūsų tiesiog apgauna, kiekvieną kartą, kaip peliai tą sūrį parodo spastą. Aš noriu atkreipti žiūrovų dėmesį. Aš ją visą laiką pasikviečiu, kada yra koks nors krizė su šita vyriausybė, tikėjimo, netikėjimo. Ir pirmą kartą per visą tą laiką jūs pasakėt, jau netikiu, ne? Jau jums kyla abejonių dėl pasižiūrėjusi tą komandą, kuri atsisėdo šalia, tai ta komanda buvo visiškai priešingoj pusėj. Žmonėm buvo žadėta, kad viskas bus gerai, kad čia darbo kodeksą pataisysim, sustiprisim profsąjungų galias, kad galėtų derėtis dėl tų algų, o dabar žinot, kas darosi su profsąjungiečiais? Baisu, jos išmeta į lauk. Darbo neturi, viskas tau užmoka 3 atlyginimus, eik lauk. Eik lauk, neorganizuok darbuotojų. Pone Širinskienė, mes iš tikrųjų dar net nematom darbo kodekso pataisų, o jau smergiame, kad bus blogai. Bet gal sulaukime, jūs irgi derybos vyksta. Ir pasakoja, kad derybos yra kažkas. Pone Širinskienė, jūs čia ne prie ko. Jūs čia neprieko. Absoliut, todėl, kad yra patarėja. Yra šita. Dabar, pavyzdžiui, trišalė taryba keičia. Bet suprantate, pakeičia trišalė taryba dabar. Dabar, kai liko du posėdžiai liko, kada turim priimti sprendimus. Ateina visai nauji žmonės su naujais ploštais pasiūlymų. Tai kada čia viskas bus? Tai reiškia, mes nieko nesutarsime. Bet tai mes dar kovo mėnesio nepasiekėm Seimo sesijos, kur būtų registruojami projektai. Dar lieka vos ne mėno laiko. Atėjęs į priešalę tarybą pasakė, jeigu profsąjungos susitars su verslu, Seimas nubalsuos už tą, ką susitarsim. Su verslu nieko nesusitarėm. Tai viskas, tai kas eis į Seimą? Aš, Kristina, ir reikėjo nestabyti, o reikėjo paleisti darbo kodeksą. Deja, aš turiu nutraukti mūsų diskusiją, nes mes jau 2 valandas, iš tikrųjų, Arnai, diskutavome ir mes priėmėme prie, ką, tokios... Tai
jeigu atsitiks taip, kad jūs nuo pagrindinio pažado atsitrauksit? Mes iš tikrųjų neatsitraukėme nuo pagrindinio pažado ir man yra labai keista, darbo kada kodeksas. Iš naujos vyriausybės reikalaujama ištaisyti 26 metus klaidų per 2 mėnesius. Nuo darbo kodekso niekas nesitraukė. Mes turime mėnesį iki Seimo sesijos pradžios ir jeigu reikės deryboms daugiau laiko, aš tikrai tikiu, kad vyriausybė tos laiko suras. Turime iki Liepos atidėtą projektą. Tai šiuo atveju, na, aš to nerimo arba nepasitikėjimo reiškimo totaliai nebesuprantu. Sekundėlė, aš, man nors ir netrukus 53, dar Alzheimerio arba iš gilios formos sklerozę nesergu. Kiek aš, jūs sakot, kad mes negalim reikalauti po 2 mėnesių. Ar leidžia man atmintis prisiminti tokį paprastą dalyką, kad jau prieš geris 8 mėnesius visa viešoje erdvė buvo užpūsta žinios, kad ateina super profesionalai. Tai buvo? Čia to, bet ateina tokie Skvernelio profesionalai, kad visi kiti, ten Butkevičiai, Skardžiai, Žemaitaičiai, Beleka, visiški nuliai, nieko nesuprantantis politiniai, ekonominiai, teisiniai alfabetai. Per 8 mėnesius pasiruošimo laikotarpio buvo galima parašyti 8 darbo kodeksus. Mes per 8 mėnesius, tarkime, sveikatos sistemoje nevaldėm labai didelio duomenų skaičiaus. Tai, ką mes suradome, aš manau, ministras neleis sumeluoti, 86% europinių kai kurių fondų lėšų net nepadeiktos projektais, nors 20 metais. Tai kas čia sabotažas yra? Mes tų duomenų neturėjome. Tai čia yra sabotažas, jums, na, jūs... Tai va, reiktų klausti tų besikeičiančių ministrų kas metus sveikatos apsaugos ministerijoje, kur kiekvienas ant savęs tampė projektus ir kiekvienas savo perrašinėjo. Tai šiuo atveju taip ateina duomenis, kuriuos nauja valdžia turi vertinti. Jinai juos sužino tik atėjusi. Niekas nesakė rinkimų įkarštė, kad žinote, brangieji, jūs surasite 86% lėšų, kurias gali tekti grąžinti Europos Sąjungos biudžetą. Aš nekalbu apie tą balaganą, kur suranda valstybės kontrolę, kur sveikatos apsaugos įstaigos ten nuomoja batsiuviams patalpas ar kitus dalykus, kur irgi reiks tvarkyti. Ar su vaistų sektoriumi, kur pas DFO lėšos buvo skirstamas, švelniai tariant, su dideliu klaustuku. Žiūrėkit, ponia tai... Agne, aš, kadangi mes va, ir jisai, ir aš seniai klausomės ir nuo, taip jau nuoširdžiai tikim politikais, klausom, va tokių kalbų mes jau girdėjom. Kubilius kaltas, dabar socdemai bus kalti, dar kažkas tai. Žmonės tikėjosi, kad jūs jau šito nekartosit, jūs darysit. Mes neieškom. Visi žino, kad prieš situaciją. Tai buvusi valdžia vogė, dėl to atėmė iš visų elitų, atidavė jums. Ir kai tada ateina Kristina ir sako, kad vyksta tie patys dalykai, kad tie patys patarėjai neša tos pačius projektus ir jau nebevyksta dėrybos dėl darbo kodekso, na, į tai reikia atkreipti dėmesį. Mes tikrai tai atkreipsim dėmesį. O tas, kas valdo strateginius sektorius, kas valdo finansus, centrinis bankas, energetika, dabar persikėlė į geležinkelį. Taip, valdoma buvo mūsų valstybė. Taip, mes, štai, čia reikia ačiū Jums, mėlyje, kad buvote čia, kad mes iš tikrųjų mėginom paaiškinti žmonėm, kodėl jie gyvena sunkiau negu, pavyzdžiui, žmonės išvykė į Angliją. Per 2 valandas paaiškino, kodėl ir ar išgirdėjo atsakymą, kada ir kaip. Ne. Išskyrus tai, kad mes išsiaiškinsim, mes ištirsim, mes pamatysim, mes pranalizuosim. Būk tu nors kiek geranoriškas. Rūta, kol žmonės nesukils, aš tą sakau. Tai nieko žmonės nebus. Jau sukilo. Šitie žmonės atėjo per sukilimą, per taikų, kol kas per rinkimų sukilimą į valdžią. Dabar aš norėčiau kreiptis į žiūrovus ir priminti, kad rytoj yra patriotai. Ir aš norėsiu jūsų tada dėmesio. Na, žinot, nu pašvinko šitą reformą, kuri dabar jūs matote reklamas, kad ten vaikai paimti iš vaikų namų, kad atiduosim dabar iš šeimų vaikus mamai valstybei. Aš jums rytoj parodysiu mamos valstybės veidą. Pradėsim mes nuo vaikų namų, kurie dabar tušti, todėl kad vaikams yra išnuomoti iš privačių asmenų. Atskiri nameliai ir zūja visi ten tie aptarnaujantis personalas nuo vienos vietos į kitą. Bet blogiausia yra mamų valstybė, kuri
kuriai atiduos jūsų vaikus, aš jūs nuvesiu į vieną mokyklą, kurioje vaikų pornografija, narkotikai, mušami pirmokėliai, mes pas tą pirmokėlį nuėjom, ir mama valstybė, tai yra prokuratūra, policija, ponė Žiobienė sako, niekas jūsų neskriaudžia. Nors ta mergaitė, nežinau, aš tik tai galiu pasakyti, mergaitė klupėjo prieš tą vaikiną ir ten tai, kas buvo nufilmuota toje mokykloje, ta pornografija, yra klaiku. Ir visi sako, viskas čia normalu. Ir tai mamai valstybei galima atvesti iš jūsų šeimų vaikus. Ir Majauskas šaukėsi lietuviško barnevernetą. Na, viso gero.